Mes ir vėl su jumis sveikinamės po reklamos Lietuvos televizijos didžiojoje studijoje. Ir šį vakarą mums dar liko išklausyti dvi dainas, du atlikėjus, kurie pretenduoja į didįjį Eurovizijos atrankos finalą, kuris vyks kovo 3 dieną. Na dabar dėmesio. Azerbaidžanietiškos kilmės vaikinas Lietuvos nacionalinėje atrankoje. Savo pirmąją dainą įskyrė mamai, tačiau šį vakarą atliekama daina galbūt patiks ne tik mamai, bet ir jums. Taigi netrukus Gražvydas Sidiniauskas su daina When I Say Yes. Muzikos ir žodžių autorius yra pats Gražvydas Sidiniauskas. Susipažinkime. Gražvydas Sidiniauskas. Mano pasaulyje tamsu, mano akys nemato kasdienybės spalvų. Tikrasis mano gyvenimas – muzika, viliuosi regintiems, atverianti akis ir leidžianti pamatyti pačias gražiausias vizijas, prisipažįsta kaunietis Gražvydas. Groja trimis instrumentais – fortepijonu, saksofonu, gitara. Be to dar mokosi vokalinio džiazo Vilniaus Juozo Tallat Kelpšos konservatorijoje. Nemanau, kad man pakanka vien talento, kad tapčiau žinomas. Tik užsispyrimu ir darbu siekiu profesionalumo muzikos pasaulyje. Nesu linkęs laukti užuojautos ar jausti silpnesnis už kitus. Pats stengiuosi koncertuoti labdaros renginiuose, skirtuose socialiai pažeidžiamiems žmonėms paremti. Mano dar jauno atlikėjo muzika kalba ne apie vienadienės vertybės. Ji švyti giliomis emocijomis ir priverčia klausytoją susimastyti, atvirauja Gražvydas. Nacionalinėje Eurovizijos atrankoje debiutuojantis atlikėjas mano, kad grojančių ir dainuojančių atlikėjų yra ne vienas, bet ar kiekvienas kūrinys pasiekia mūsų širdis. See the butterflies, everything is all right. Everything is all right, but not as good as in your life. Don't cry, don't say goodbye. So lonely, not just because you are here, but just because you're leaving, I won't stop loving you. Don't cry, don't say goodbye, we will meet again. Don't talk about it, life, it starts all over again. It starts all over again. When I say yeah, please don't say no. I just wanna be your lover. When I say yeah, then you say no. I don't know why, but I just wanna be. Tai buvo daina numeris 08. Gražvydai, prašau pas mus. Yeah.
Gražvydai, tu ne tik tai dainuoji, bet groji net keliais instrumentais. Kas tau pačiam yra mieliausia? Ar groti fortepijonu, ar saksofonu, ar gitara, ar vis dėlto dainuoti? Man pačiam tai mieliausiai kurti muziką ir ją atlikti. Nesvarbu kaip, ar su daina, ar tik tai instrumentu? Na, visai pasitaiko, iš tikrųjų. Bet, aišku, žinoma, mieliausia dainuoti grojant fortepijoną. Ačiū tau. Gražvydai, aš jūs pristačiau kaip azerbaidžianietiškos kilmės. Pristačiau todėl, kad man tai pasakė. Ar taip yra iš tikrųjų, patvirtinkite faktą ir tuomet pasakykite, kasgi jūs sieja su Azerbaidžanu. Kad ir iš jūsų vaizdos netrodau šitaip, bet manau, mano temperamentas ir kraujas būtent iš ten. Iš Baku. O jeigu patikslint vis tik gal jūsų močiutė senelis? Šiaip mano tėvas ir seneliai iš jo pusės. Ačiū jums. Na, dabar norėčiau paklausti, kągi apie šį pasirodymą mano Raigardas Tautkus. Man aš vėl gal sakyčiau, kadangi reikia neužsimiršti, kad vis tik tai čia yra Eurovizijos dainų konkursas. Aš vis bandau tai savo priminti, nes kartais besėdint čia ir užsimirštu karas nuo karto. Ir vis pasigestu kūrinio. Tačiau negaliu pasakyti, kad labai blogai. Negaliu pasakyti, kad labai gerai. Tai turbūt būtų vėl per vidurį. O ką aš turiu omenyje? Vis tik tai man patiko labai balso tembras. Bet aš manau, kad kūrybiškai kūrinys buvo ne tikęs pačiam balsui ir melodiniai linijai. Manau, kad pas turi labai gražų vyrišką vokalą. Ir tau trūko kūrinio. Toks trumpas apibrėžimas šito pasirodymas. Labai trūko kūrinio. Ačiū šią nuomonę. Ir dabar žiūri, aš paprašysiu parodyti taškus. Kokiais taškais jūs vertinite šitą dainą? Vladimiras Prudnikovas, 6. Arnoldas Lukošius, taip pat 6. Raigardas Tautkus ir vėl 6. Laurynas Šarkinas, 7. Ir Saulius Urbonavičius, 6. Ačiū komisijai, ačiū ir Gražvydui. Ačiū. Ačiū jums.